Margiris Normantas, Želko Šakečius užtvara, Gabrielius Maldūnas taip pat pakeitė Martynas Sajų, čia iš trijų taškų zonos metą. Closing the door on Valinskas. Almost stolen away, but they managed to hold on to it. The long three is good. What a huge... Shots up. Just off by Vanisekis, but great offensive rebound. Sakic, nice pass, and the shot goes... Išjungia, ką tik komanda. Tikrai per daug klaidų, daug taškų greitose atakose renka Lietkabelis. Trys taškai. They take the high screen. This is steps back for three, and it's good. Tomas Dimša neatsitraukė nuo jo. Arnas Butkevičius. Butkevičiui patikėta Dimšos gynyba, tai irgi įvertinimas. O, Margeris Tomas nusileistų šiek tiek giliau į kairę, ten reikia sukurti progą Vyteniui Lipkevičiui. Su Vinioko vienas prieš vieną nežaidė Lipkevičiui. Normantas lieka laisvas. Nu ir aišku, reikia to naudoti. Taip. O mes pamažu artėjame prie ilgosios pertraukos. Normantas iš toli. Normantas prieš jį Osvaldas Olisevičius, iš toli Margeris Normantas. Bounce pass back out to Sakic. How they need him to keep performing. Good touch pass. And the foul. Just 12 scored for them in the second half now. Jumper. Funomantas. No Mantis. Mantis will take it. That man there is Jelko Sakic. Floats inside off the goal. Nes tada sumetė 3 tritaškius iš 4 ir 4 dvitaškius iš 5. Normantas, kairiau, iš to naudos jokios. Gabrielius Maldūnas atstovėjo gynyboje užtikrintai. Ir Margeris Normantas. Vakaro rungtynėse. Liks laiko, bet kokiu atveju dar ir Neptūnui, tačiau Margeris. Stefan Zelko Sakic. And long on the pass. Dimša puts it on the floor, gets to the lane, needs a pass and finds one. Foul on the drive, and one. Matamulis. Ir labai jau netikslus buvo Gabrieliaus Maldūno perdavimas. Čia tiesa pavyksta Lietkabeliui atsilyginti klaidą už klaidą ir dėjimas. Labai arti krepšio. Margeris Normantas į baudos aikštelę metimas. More distance between themselves and this Lietkabelis team before halftime. Beautiful drive. It's possession to Lietkabelis. They'll be out there with their five. Dimša. Kebišis, Mantis, Sadžius. Sedekerskis ir Masiulis. Normantas. Pražanga. Kuksikas. Maldūnas. Sedekerskis atstovėjo iki galo. Sadžius comes screen for Mantis. Mantis takes the foul on jump shots. Mes šiame mače dvigubai beveik jau viršijusi savo pelnamų taškų vidurkį. Normantas, puikiai. Margeris Normantas. Metimas viena ranka, svarbus ir taiklus metimas. Sakic, shot fake. Great, no look, what a pass! Aikštelėje jau ir Richardas Kuksikas Lietkabelio sudėtyje, Darius Tarvydas Juventus penketuke, oho! He lays it up, everybody from Lietkabelis kind of switched off, assumed he was going to go out of bounds, and Dylan Ennis, you know... Normantas takes the ball screen, creates a little space, goes inside. Jau rungtyniauja, labai prastas perdavimas. Nu taip, bet Beristau liko prieš Lipkevičių, kaip ir viskas suprantama. O čia Gabrielius Maldūnas. Atrodo, kad kažkas uždėjo dangtį ant krepšio ir Nevėžis to dangčio numušti niekaip nesugeba. Maldūnas. Jo, tas kamuolys dvikovoje. Normantas, Želko Šakičius visiškai laisvas krašte. Ir dar kartą prameta Rakičevičius. Pusė minutės, Margeris Normantas puikiai skaitosi.
4 sekundės, Tomas Dimša iš 3 taškų zonos yra. Closed off well by Howe. Kunis, good ball movement, Lipkovičius for 3. Oh, rattles home. Taigi, Lietkabelis gavęs dovanėlę iš varžovų. Realizavo baudas, dabar gali ir pelnyti taškus. Šakyčių šokdė.